Na ką, sveiki, štai atėjo siuntinys po neilgos pertraukos. Taip, kada išsiųstas, net nežinau. Pasižiūrėsim, kas čia yra iš tikrųjų. Nes man pačiam neaišku. O kai jau atidarysiu, tai pasakysiu, kas, kur, kaip, kodėl. Čia yra, žinot kas? Tuoj pasakysiu. Tokia švytuoklė. Newtono, ar kaip ten tiksliai vadinasi. Jūs ten galėsite pasižiūrėti aprašymus. Va. O kaina yra $2.89 tik tai. Tai žodžiu, pagal paveikslėlį matot, kas tai yra tokie rutuliukai, kurie perduoda jėgą ir jie ten, žodžiu, juda. Taip, tai susidaro vat iš tokio pagrindo. Taip. Sekundę, taip, iš tokio pagrindo, kuris kleba visas. Aišku, čia piguva tokia. Ir štai, vat, iš tokių bumbuliukų. Svarbiausia nesugadint. Taip, dabar pasižiūrim, kaip čia įsistato. Įsistato va štai šitaip. Ir viskas, ir galima žaisti. Aišku, čia labai prabangiai neatrodo, bet kokiam mini ofisui galima ir pasistatyti. Taip, ko gero teks nuleisti kamerą, nes jūs nieko nematysit. Taip, važiuojam. Taip, dar sekundę. Taip, dabar į viršų. Va, taip va. Ir geriau. Na va. Esmė tokia, kad kai jūs vat vieną paleidžiat, tai va, gaunasi toksai. Pabandysiu tiesiog aš jums geriau nufilmuoti. Na va, štai, pasistačiau gal patogiau. Esmė tokia, vat, paimat vieną rutuliuką ir gaunasi štai taip. Tik $2.89. Nu, nežinau, kas ten dar. Ką ten dar galima su juo išgalvoti. Galima štai taip. Man atrodo gal... Tiesa, galima ir taip atrodo. Vadu. Jie be jokių baterijų, ta prasme, ten amžinai neveiks, tai va galima 3. O vat jeigu visus šitos... Nu, fantastika. Šiaip įdomus dalykėlis. Va, nervams raminti, stresui ir panašiai. Na, matot, čia jėga persiduoda ir taip toliau. Čia kažkada tai mokėmės iš fizikos, kaip tas vadinasi, o kaip jis tas vadinasi, tai aš nežinau. Nu, kas čia dar daugiau kaip ir nieko. O jeigu šonu šiek tiek? Ne, tas pats. Gerai. Tai va, tai buvo toks šį kartą žaislas. Vaikams ir suaugusiems. Jei kam patiko, spauskit like, prenumeruokitės ir taip toliau. Gerai, tai iki visiems.